Sveiki visi. Šį kartą atvykau į Patarlių taką. Noriu praeiti šiuo taku, jis nėra ilgas. Paskaitykim, ką čia sako. Patarlių takas. Per šimtmečius lietuvių tauta sukaupė gausybę iš lūpų į lūpas perduodamų trumpų, bet taiklių posakių patarlių. Patarlėse sudėta lietuvių tautos išmintis ir gyvenimo patyrimas. Skambios ir vaizdingos patarlės tarsi prieskoniai, pagyvinantys žmonių pašnekesius ir suteikiantys kalbai žaismingumo. Kviečiame leisti šiuo ypatingu 1000 metrų ilgio taku ne tik varną skaičiuojant, bet ir suvokiant, kokia liaudies išmintis glūdi 10 tako patarlių. Skaitykite, įsidėmėkite ir nustebinkite savo pašnekovus, įterpdami į pokalbį vieną kitą patarlę. Nagi, bandom surasti tas 10 patarlių tuomet. Jau kažkokį matau. O, koks medis šalimais. Taip. Vieni dygsta, kiti nyksta. Medžiai ir grybai. Kągi, vieną patarlę praėjom. Žiūrim toliau. Lieka 9. Ir mažas kelmas vežimą paverčia. Pavyzdžiui, toks. O, štai labai šauni rodiklė, nes kelias išsiskiria. Parodyta, kad reikia eiti čia, Patarlių takas. Trečioji patarlė štai prieš akis. Aukštą medį visi vėjai užgauna. Kalbant apie aukštus medžius, vat kaip tokios pušis, tai čia jų netrūksta. Yra ir plūkto kelio miške, galimai senovinis buvo. Štai šiam nepasisekė medžiui. Greičiausiai vėtra nulaužė. Štai ir 4 patarlė. Iš mažos gilės didelis ąžuolas užauga. Labai gražiai nupiešti tie paveiksliukai. Man patinka estetika pateikimo. Penktoji patarlė. Palinkusi medį visos ožkos graužia. Štai va, taip nepastebimai. Pusę tako praėjau. Šiaip labai gaivus oras. Ruduo įsibėgėja, bet dar šilta. Kadaise esu ėjęs šiuo keliu, kai jau Krekenavos pažintiniu taku. Tai čia buvo atkarpa, kur teko eiti, va būtent per čia. Ir štai, bet tada aš nepamenu šitų patarlių, kad būtų. Ramus vanduo krantus griauna. 6 patarlė. Kągi, ir matau, man atrodo, ir 7 ėjau. Vėl kelio išsišakojimas.
Ir 7 patarlė. Koks paukštis, toks ir lizdas. Pravažiuoti draudžiama su motorinėmis transporto priemonėmis. Aštuntoji patarlė. Skrido kaip sakalas, tūpė kaip vabalas. Štai pasimato ir 9 patarlė. Juodos varnos nei nuplausi, nei numazgosi. Visur čia paslampinėjau, bet neradau 10 patarlės. Tai yra 2 variantai, arba aš apsiskaičiavau, arba jos yra tik 9. Tai va toks patarlių popuri, apie kurias galit pagalvoti ir užduot kam nors. Pasakyt, tiksliau neužduot, pasakyt kam nors. Tai va toks trumpas prasibuvimas, prasiblaškymas gamtoje. Iki kitų kartų. Beje, trumpas toks papildymas, kad grįždamas perskaičiavau vis tik tai 10. Kažkaip apsiskaičiavau eidamas į priekį. Taigi dabar jau tikrai takas tvarkingas, mano klaida. Ir gero čia prasiėjimo jums. Iki.